Panašu, kad visas šitas lonžeronas kaip ir sveikas. Stakanas vietoj. Okei. Gerai, bandom įdėti atgal. Nebeįsideda duris. Matome, kad išlūžus stupica, sulankstytas amortikas. Nuotraukose atrodė galas kiek mažiau daužtas. Būtinai, chebra, turit paspausti subscribe ir like ant šito videoso, nes bandom pušint truputį rimtesnius projektus. Tai labai trumpai, šiandien bandysim nupirkti automobilį iš Amerikos. Tai manau, E30 projektas kaip ir pabaigtas, EKM6 juda į priekį, todėl galime pasimti kažką naujo. Aišku, norėtųsi pasvajoti apie visokius M3, apie C63. Turiu kaip tik atsidaręs, tikrai labai gražus kupas. 2017 metai, rida ne pati didžiausia, bet, kaip sakant, šiam kartui tokį skelbimą uždarysime. Taip pat turiu atsidaręs ir F80. Gali būti iš tikro, kad toks variantas eis visai nebrangiai, nes rida beveik 100 000 mylių. 2015 metų, iš tikro nieko įspūdingo. Man atrodo kažkoks darytas įsiurbimas, tai iš tikro dar klausimas, ar nebus priburtas motoras. Aišku, yra šiokia tokia rizika, nes automobilį rinksimės tiesiog iš nuotraukų. Ir, pavyzdžiui, kaip šitas mes nežinom, kaip to motoro būklė. Gal buvo užpūsta daug arklių, kažkas atsitiko, tada automobilį sudaužė, gavo išmoką iš draudimo ir draudimas bando tą automobilį parduoti. Kaip sakant, bandysiu parodyti, į ką reiktų atsižvelgti perkant automobilį iš aukciono. Ir taip pat jūs patys galite parašyti žemiau komentaruose, kokį automobilį pirktumėt iš Amerikos, jeigu tam būtų galimybė. Aišku, kaip sakau, neinam į kosmosą. Aš pats labai norėčiau visokių MQ ir AMG, bet kol kas biudžetą turime kiek mažesnį. Nes kalbant apie kosmosą, tai, pavyzdžiui, 2016 metų AMG GTS, ta prasme, wow. Tai grįžtam į realybę ir šiandien žiūrėsim kiek paprastesnį variantą. Tai esu atsidaręs F30 335i. Iš esmės galima būtų žiūrėti ir E90 kėbulą, bet pirmas patarimas, kad nesvarbu kokį automobilį jūs pirksit, visi mokesčiai plius minus bus panašus. Ta prasme, aukciono mokestis, tada automobilio transportavimas iš aukciono iki uosto, pakrovimas į konteinerį, konteineris, plaukimas, muitas ir atvežimas iš Klaipėdos iki jūsų kiemo. Tai aišku, ta kaina svyruoja šiek tiek nuo automobilio vertės ir muito, bet iš esmės konteineris, plaukimas ir kiti transportavimai kainuos tiek pat. Tai iš tikro kažkokio seno automobilio net ir neverta žiūrėti, nes visi tie mokesčiai labai stipriai pakels kainą. Nors kalbant apie senus automobilius, į kokį galima būtų atkreipti dėmesį, tai 46 M3, nes manau šiuo metu yra viena pigesnių M-kių. Vienas iš pavyzdžių, iš tikro dar didelis pasirinkimas tokių automobilių. Ir kaip ir sakau, kaina nėra didelė. Bet šiandien bandom išsigryninti vieną modelį, tai 335i F30. Šiaip norėčiau manualo, daug kas sako, kad Amerikoje vien automatai, bet iš tikro labai daug ir manualų. Tai aišku, kasdienai rinkčiausi tik automatą, bet jeigu norisi truputį pavaikyti, tai smagu būtų ir mechanas. Smūgis nelabai malonus, bet ir ne pats baisiausias. Aišku, matosi, kad kažkas jau pavogė spoilerį. Tai iš tikro gali būti tokių niuansų, kad net ir per aukcioną pamačius automobilį jis ateis truputį kitoks jau iki jūsų namų, nes visų pirma kartais būna įvairių nutikimų pakraunant automobilį ir taip pat gali kažkas kažką pavogti. Tai aišku, čia turbūt reiktų aiškintis su įmonė, kuri plukdė tą automobilį, bet realybė tokia, kad gan sunku atrasti kažkokius galus. Tai aišku, perkant automobilį iš Amerikos, ką jūs galite sužinoti internete, tai tiesiog suvedę VIN kodą jau pamatysite aukciono nuotraukas ir taip pat BMW markės automobilio galima rasti visą komplektaciją. Bet pabandysim tą patį VIN kodą suvesti į carvertical.lt ir pažiūrėti, kokią informaciją dar galime gauti. Iš tikro, ką aš tikiuosi atrasti, tai kiek savininkų turėjo automobilis, kokia yra rida. Ir gal tas automobilis buvo dar kažkada daužtas, o ne tik prieš patenkant į aukcioną. Nes tų variantų iš tikrųjų yra nemažai Amerikoje, tai kartais net jeigu kyla kažkokių įtarimų pažiūrėjus nuotraukas, iškart jungiat lauk tą skelbimą ir einat prie kito automobilio. Nes tų pačių 335i dabar esu atsidaręs tikrai ne vieną. Visi, aišku, tokie senesni, 2015 metų, turim dar vieną visišką senuką, 2012. Dar vienas klausimas, ką jūs norite daryti su tuo automobiliu, ar sutvarkyti ir parduoti. Tada, aišku, reikia ieškoti su kuo geresnė komplektacija, turbūt kuo geresnių metų ir su kuo mažesnė rida. Visi standartiniai dalykai. Bet jei norite tiesiog savo padrožti, aišku, rida svarbu tuo, kad motoras būtų neužvaikytas. Bet štai toks senas variantas su beveik 100 000 mylių turėtų eiti labai pigiai. Pirmas dalykas, ką matome, tai iš tikrųjų, kada
buvo pakeisti savininkai ir kiek tų savininkų buvo. Ir taip pat matome visas datas, kada buvo atliktas aptarnavimas. Tai iš tikrųjų labai svarbi informacija naujam automobiliui. Galite sužinoti, kad automobilis buvo tikrai prižiūrėtas ir visi tie patys tepalai keičiami laiku. O savininkų šis automobilis turėjo iš esmės, man atrodo, 1, 2, 3, gali būti, kad 4. Tai kaip tokiam automobiliui nei daug, nei mažai. Aišku, čia gal mano tiesiog nusistatymas, kad kuo mažiau savininkų, tuo automobilis tvarkingesnis, nes vis tiek kiekvienas važinėja pagal save, kiekvienas prižiūri pagal save, tai jeigu tas automobilis turėjo tik vieną savininką, tu realiai gali matyti, kaip tas automobilis buvo prižiūrėtas. O kai jis pakeičia ne vieną savininką, tai gal vienas savininkas drožė, tada kitas vėl prikėlė, kitas vėl drožė, o kitas vėl prikėlė. Nežinau, mano nuomonė, tai kuo daugiau savininkų, tuo blogiau, bet galite parašyti ir patys į komentarus, pagal ką jūs perkat automobilį ir į ką atkreipėt daugiausia dėmesio. Taigi matome tikslesnį registracijos įrašą ir iš tikrųjų galiu pasakyti, kad tų savininkų buvo kiek daugiau. Tai iš viso 7 savininkai, iš tikrųjų kaip tokiam automobiliui tikrai nemažai. Aišku, bent jau matome, kad visą laiką automobilis buvo eksploatuojamas Kalifornijai, tai iš tikrųjų bus be nei vienos rūdelės. Ir štai pagrindinis dalykas, ko jūs nebūtumėt radę šiaip kažkur internete, tai rida vis dėlto atsukta. Tai matome, kad 2019 rida buvo virš 100 000 ir vėliau ji buvo atsukta. Aišku, dabar tai pažiūrėjus, čia yra klausimas, ar rida tikrai atsukta, ar vis dėlto registruojant automobilį kažkas įvedė neteisingą informaciją, nes matome 2018 25 000 mylių, 2019 vėl 25 000 mylių. Dabar taip žiūriu, kad nuo 2019 2 mėnesio iki 2019 8 mėnesio, net jeigu čia įsivaizduojame, kad yra tiesiog klaidingas įrašas, automobilis nuvažiavo kiek daugiau negu 100 km. Tai iš tikrųjų gan įtartina. Ir automobilis dabar yra parduodamas su 72 000 mylių. Kilometrais čia būtų 115 000. Tokią informaciją ir matome 2020, bet iki to laiko buvo kažkas pasukinėta. O toliau randate visą reikiamą informaciją vienoje vietoje, tai matote ir visą komplektaciją, matote įvairius patarimus ir pastabas. Jeigu kažko neišmanote apie tam tikrą modelį, pilnas sąrašas, ką reiktų patikrinti prieš perkant. Turime vieną iš variantų ir X-Drive, aišku, pats tai neimčiau X-Drive, bet kaip ir sakiau, Amerikoje pilna tų variantų, tai galite rasti ko tik norit. Pala, iš kur aš ištraukau, kad čia X-Drive dabar klausimas. Tai turime net ir X-Drive, aišku, pats asmeniškai X-Drive tikrai nenorėčiau, bet čia toks variantas, kad net jeigu ir būtų galas varomas ir su visa pilna komplektacija, aš vis tiek už jį nestatyčiau. Nes visų pirma, tokie variantai man kelia daugiausiai įtarimo, nes tarkim čia matote, kad nėra iš tikrųjų jokio damidžo, sparnai sveiki, lempos sveikos, bet viskas yra išardyta. Ok, galėjo išardyti draudimo kompaniją, kuri norėjo suskaičiuoti, kiek yra padaryto nuostolio, bet asmeniškai man tokie išardymai kelia per daug įtarimo ir tokių skelbimų tikrai būna ne vienas. Būna taip, kad matosi, kad automobilis buvo labai stipriai sudaužytas ir tos dalys lyg aptvarkytos, apdėliotos, kad neatrodytų tai baisiai, kad tiesiog kažkas netidžiai pažiūrėjęs imtų ir nusipirktų. Nes kaip matote, išardytas ir radiatorius, įvairios šlangos, tai kai toks automobilis atkeliaus į namus, galite turėti tikrai nemažai vargo. Aišku, galim pasitikrinti VIN kodą, gal pamatysime, kaip tas automobilis atrodė prieš jį išardant. Aišku, visiems turbūt dažnas klausimas, kaip nusipirkti tą automobilį, tai aišku, galite tiesiog patys užsiregistruoti puslapyje ir bidint, mokėti visus mokesčius, derinti visus transportavimo dalykus ir taip toliau, arba tiesiog susirandat patikimą tarpininką, kuris už jūs viską padaro. Tai pirmas savininkas buvo iš New Yorko, po to tas automobilis buvo parduotas į kitą valstiją. Ką aš žiūrėčiau iš tokios informacijos, tai iš tikrųjų, kur automobilis buvo eksploatuojamas daugiausia, nes pavyzdžiui, imant kokį nors Ilinojų, ten žiemos lygiai tokios pačios kaip Lietuvoje arba dar šaltesnės, tai realiai automobiliai supūna ir netgi tie patys vietiniai žmonės perka automobilius iš Floridos, kur visada saulėta, gražus, sausa ir automobiliai ledinės būklės. Su rida kaip ir viskas gerai, kaip sakant, perkant tokį naujesnį automobilį geriau tikrai pasitikrinti ir įsitikinti, kad vėliau nebūtų jokių nesklandumų. Tai žalos įrašas lygiai tas pats, kuris ir aukcione, tai kažkokių naujų nuotraukų neradom, bet svarbiausia, kad automobilis bent jau nebuvo daužtas prieš tai, tai tiesiog tenka analizuoti esamas nuotraukas aukcione ir tada jau spręsti, pirkti ar nepirkti.
Tai turbūt pasikartosiu, kad Amerikoje variantų daugiau negu reikia. Aišku, nereiškia, kad jeigu jūs radot patinkantį automobilį, tai jūs jį ir nupirksit, nes kartais tai būna, kad atėjus aukcionui tiesiog visi pradeda kelt kainą ir jau viršia jūsų turimą biudžetą. Tai va, manau pasidėsiu porą savaičių, paieškosiu gero dylo ir mažu gal turėsim naują projektelį. Tai naujienos tokios, kad automobilis iš Amerikos jau stovi pas mane kieme. Man atrodo, nieko nelaukiam ir einam žiūrėti. Orealis toks nekoks, bet bandysim apsižiūrėti, ką čia turim. Tai iš tikrųjų situacija tokia, kad žiūrėjom F30 sedanus keturdurius ir kažkaip pagalvojau, kad reikia pažiūrėti iš tikrųjų ketvirtukus, nes iš esmės lygiai tas pats. Tai jo, turim F32 kupą. Būtinai, hebra, turit paspausti subscribe ir like ant šito videoso, nes bandom pušint truputį rimtesnius projektus. Priekis atrodo štai taip, dar nieko nežiūrėjau. Aišku, matosi, kad visas smūgis buvo į šitą vietą. Tai kol kas keliamės atgal į garažą ir pažiūrim, kaip atrodė aukcionas. Tai pirmas dalykas, ką padarysim, suvesim VIN kodą į carvertical.lt, pažiūrėsim, ką aš mačiau prieš perkant ir ką gavome realybėje. Tai iš tikrųjų automobilis neatrodė labai baisiai. Išlūžęs ratas, padaužytas šonas. Galite iškart atkreipti dėmesį, kad kuro dangtelis buvo savo vietoj, bet dabar jo ten nebėra. Visai nedidelė rida, 44 000 mylių. Labai gerai, kad pats priekis nedaužtas, galas nedaužtas, tai bent jau dabar taip įsivaizduoju, kad nebus čia daug vargo viską susitvarkyti. Turime ataskaitą 4 serijos BMW, tai turėjo tik 3 savininkus, su rida viskas tvarkoj. Kaip sakant, prieš perkant įsitikinau 100%, kad nebūtų jokių kabliukų. Tai kaip ir matome, niekas neatsukta, viskas švaru. Kaip matome, aukciono žalos įrašas yra užfiksuotas ir iš tikrųjų tikėtina, kad prieš tai automobilis nebuvo daužtas. Turime ir nuotraukas, tai iš tikrųjų, jeigu sugalvosiu pardavinėti kažkitą automobilį, tai žmogus suvedęs VIN kodą jau ras visą informaciją, koks automobilis buvo prieš jį sutvarkant ir galės tada spręsti, ar čia buvo kažkas baisaus ar ne. Aš manau, kad čia nieko baisaus, bet dabar pats metas įsitikinti, kaip yra iš tikrųjų. Tai iš tikrųjų visų pirma, labai džiaugiuosi, kad priekinis lipas plius minus atkeliavo sveikas. Matome, kad išlūžus stupica, sulankstytas amortikas, turbūt bus linkusios ir šakės bei traukės. Vis tiek bet kokiu atveju geriausia viską pasikeisti į naują. Iškart kiek matau, kad nuotraukose atrodė galas kiek mažiau daužtas, bet matosi, kad reikės bandyti atitampyti. Panašu, kad kapoto reikės naujo, tai vien žodžiu reikia kapoto, reikia sparno, reikia durelių, reikia veidrodėlio kito, arba ieškoti tiesiog kitos apdailos. Trūksta Shadowline'o prie lango. Iš tikro galvau, kad nebus ir slenkščio, bet buvo įdėtas į vidų M-Performance slenkstukas. Ant galo turim dar tokį karboninį spoileriuką. Aišku, dabar šlapia nelabai matos, bet nuėjęs visas lakas, tai man atrodo dar įmanoma susitvarkyti jį. Jeigu kažkas kažką užsiemat su karbono lakavimu ir taip toliau, tai parašykit. Man atrodo, reikia tiesiog nuimti bamperį, nuimti sparną, pasižiūrėti situaciją iš arčiau. Tai va, hebra, turim manualą. Visai neblogą tokį saloniuką. Iš tikrųjų, raudonas spalva man čia labai dera. Prie vidaus dar grįšim. Aha, neatsidaro. Take 2. Opa. Kamera jau visa šlapia. Opa. Pirmas kadriukas tiesiai čia, sudėtas M-Performance Power kitas. Tai iš tikro turėtų būti kiek daugiau galios negu šiaip standartiniam 335i. Tai nuimam bamperį, sparną ir pasižiūrim, kiek čia to smūgio buvo. Panašu, kad visas šitas lonžeronas kaip ir sveikas, stakanas vietoj. Amortikas jau žiūrėjom, kad truputį įlenktas ir reikės kito. Tada čia kažkokie laidai nutrūkti. Gavęs truputį iš rato švelniai, bet manau, čia jokios bėdelės nėra. Va, aš tik žiūriu, kad gali būti va, šita vieta visa sulenkta. Va, čia yra tas, ko tu nematai per nuotraukas. Atjungtos durelės, palažiūrim. Ok. Gerai, bandom įdėti atgal. Ok, nebeįsideda duris. Opa, gerai. Žiūriu, durelės gerokai atgal pavažiavusios.
Tai bus čia kėbulas suvažiavęs į vidų ir bus jo, va, matosi, nežinau ar per kamerą matysis, bet jo, matosi, kad va šitie visi vyriai irgi pabėgė iš savo vietos. Tai vien žodžiu, truputį reikaliukų daugiau bus nei tikėjaus. Tai iš tikro, kas turit kažkokių dalių, būtinai parašykit, o gal netyčia turit ir kėbulo tampymo stendą. Tai manau, kažką tikrai sutarsime, nes panašu, kad to darbelio čia tikrai bus. Svarbiausia, kad visos dalys yra tiesiog keičiamos, atitampysim gale sparniuką į savo vietą ir bus ledas. Grįžtam į vidų, pasižiūrėsim, kas gero čia. M-vairiukas, normalus telikas, turim va ir muzikytės, juodos lubos. Vien žodžiu, toks tikrai visai neblogas variantas. Tai va, matosi net ir iš vidaus viskas išardyta ir iš tikro per tarpą šviečia kiemas. Taip, darbelio bus, bet manau ir projektas visai įdomus. Pažiūrėsim, kas čia gausis. Oi. Pirmas dalykas, tai reikia užkliuoti langą, tada pasikeisti stūpicą, uždėti ratą, pastatyti vienu žodžiu automobilį ant ratų, pasitikrinti, ar su motoru viskas gerai ir tada pabandyti jį užkurt. Tai ką, chebra, nebesilydom, visada prieš perkant automobilį galite jį patikrinti carvertical.lt, o mes ką, susimatom sekančiam epizode. Orealis. Ui.